Sveiki, gerbiami mūsų Contribui klausytojai. Labai malonu, kad eilinį kartą įsijungėte paklausyti mūsų idėjų komposto epizodo. Atsimenu tikriausiai, kad praėjusią savaitę mes jums pasakojame na tokį epizodą apie bioginklo nuotykį Sverdlovske. Tai šiandien šiek tiek supažindinsim bendrai su bioginklo na tokia istorija gal nuo senesnių laikų. Ar tai bus įkvepianti istorija? Ne, tai nebus įkvepianti istorija. Tada galim tęsti. Baisiai geras epizodas buvo. Kaip man patiko. Jo, ta prasme, man irgi, žinok, žiauri patiko, kažkaip gerai suvaibinam labai. Mikrobus ginklais žmonės pavertė daug anksčiau, nei sužinojo, kad tokie iš vis egzistuoja. Tai viena anksčiausių biologinio ginklo panaudojimo atveju užrašė Mesopotamijoje gyvenę hetitai prieš daugiau nei 3200 metų. Wow, hetitys. Ja, hetitys. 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 Man boobs, kitaip. Hetitys. A, ne? Taip. Thanks. Čia-čing. O, čia toks jo. Čia ja, jūs už tai mokat 350 per mėnesį. Koks buvo epizodas, tokie ir bajeriai. God damn. Hetitai, kuriuos Povlas įvardino hetitai, tuomet viešpatavo regione apimančiame dabartinės Turkijos, Sirijos, Jordanijos, Irako ir Izraelio teritorijas. Ir kaip dažnai įprasa mirštantiems hegemonams, paskutinius dešimtmečius skaičiuojančioje hetitų imperijoje siautė tokios ligos tularemijos epidemija. Tularemija, toks jos yra normalus pavadinimas, dar man rods vadinama yra rabbit fever, bandžiau išsiversti zuikio karštinę, bet Lietuvoje dėja nėra naudojamas šitas pavadinimas. Bet pačią ligą taip apibūdinčiau kaip tokį marą light, ane? Nes krato aukšta temperatūra, yra pulingi bubonai, kurie nusėda visą kūną ir galiausiai negydomas ligonis nusibaigia nuo karščiavimo arba dėl infekcijos atsisakiusių veikti organų. O tai kuo čia kiškučiai kalti? Nes kiškučiai yra vieni iš nešėjo. Gyvūnai šiai perneša, bet kaip supratau iš angliško pavadinimo, tai kiškiai pas juos buvo tas gyvūnas, kuris buvo jam aktualus. Ta žiauriausia išsirinko. Jo, patė tą. Grinai, kur evil įsivaizduoja, kad būtų, o ne, kiškio armija. Įsivaizduoja, tais laikais pamatai kiškį ir tiesiog bėgi. Jo. Bet tai, blemo, visai anksti, nors aš kažkur skaičiau, ar ne pas patį Hararį buvo rašyta, nu, ten taip nebuvo įvardinta kaip biologinis ginklas, bet ar ne kaip berods neandertaliečius, homo sapiens irgi pribaigė būtent per įvairias ligas ir panašiai, kurios nebuvo atsparus neandertaliečiai šiai. Jo, tai viską gali būti, čia aš iš šito idėjo komposto rėmus dedu tokią rašytinę galą, ne, kur jo, ir įvardina dabartinį bioginklo tyrinėtojai kaip bioginklo panaudojimo kažkokį atvejį. Tai biškai dabar papasakosiu dar apie tai, kaip tas panaudojimas iš viso atrodė, ta prasme. Trynys. Hiteris. Ei, bet kol nepasakėjai apie biologinius ginklus, tai ar mūsų sloga nėra biologinis ginklas gentims, su kuriomis mes neturime pastovus kontaktų? Jeigu tyčia, tai darai taip, nes bioginklas reiškia, kad tu naudoji tai na, tyčia, ne tyčia, nes europiečiai užkrėtė indiems pradžiai bent jau nelabai dar žinodami, ką tą daro. Vėliau jo, ta prasme, man klaudės visi kiti dalykai. Tai jeigu tu turi kokią nors venerinę ligą ir tu tiesiog iš piktumo eini per visus, tai tai yra biologinis ginklas. Kinda jo. Okay. Jeigu esi labai pislus, tai gali ir masinio naikinimo ginklas būti. Masinio naikinimo, okay. Wow. Užnešiau niežulio visam bendrabučiu. Jo, kodėlgi ne. Ne tokia pavojinga kaip maras, tularemija yra todėl, kad ji plinta ne oru, o bakterijomis patekus į kūną per kraują. Arba su maistu, arba įkandus kokiam tai parazitui dar. Tai problema su tularemija yra ta, kad prasidėjus ligos protrūkiui šiltose vietovėse liga nešiončių uodų, blusų ir erkių skaičius auga eksponentiškai. O tularemiją sukelianti bakterija jauki jaučiasi tiek žmogaus, tiek ir kitų žinduolių kūne. O be modernios medicinos šito lengvo maro mirtingumo siekia viso labo 15-20%. Ir grįžtam atgal pas hetitus. Tai epidemija per kelis metus ženkliai susilpino hetitų imperijos jėgas. Ta netruko pastebėti tuo metu vakaruose gyvenę luviai. Silpnas priešas, geras priešas, jie nusprendė ir įsivėlė su hetitais į karą. Legenda pasakoja, kad vietoj hetitų karių greta luvių įtvirtinimų lyg iš niekur atsirasdavo avių bandos. Ir dovanotom avinui į dantis nežiūrėsi, visgi free food, todėl bandas luvį susitempė vidu. Ne tik free food, jeigu turi... Kadyroviško. Kadyroviško, jeigu turi kadyroviško kraujo, tai gal ir free love.
Prabėgo kelias dienos tokio donavimo ir pačius slūvius apniko ta pati tuleremija ir karo teko nutraukti. Tai manoma, kad per kiek laiko? Porą dienų, kelias dienas praėjo. Ai, tai pradėsi. Štai greit pasireikšdavo. Jo, pakankamai. Kaip greitai tu gailiesi, ką padarėjai už vakarą. Ir manoma, kad kelis metus su epidemija galinėjasi hetitai buvo jau supratę, kad gyvūnai būtent yra ligos nešėjai, todėl užkrėstus galvijus paliko tyčia. Ir būtent tai yra laikoma, na, bent jau vieno pirmųjų užrašytų atveju, kuomet kariuomenė panaudojo bioginklą prieš savo priešą, kad jį susilpnintų. Geras. Tai čia esmė yra ta, kad tie luviai panaudojo prieš hetitus, bet patys hetitai prieš luvius panaudojo. Taip. Okay. Taip. Hetitai, bet jie tai suprasdami darė, taip, kad būtent mums juos užkrės dabar. Taip, nes jie jau tris metus galinėjo su pačia liga ir jau tikriausiai buvo spėję suprasti, kad gyvuliai perdoda ir palikdavo avių bandas prie priešai tvirtinimo. Ir jie čia toks labai įdomu, kad tai visiškai atlėpė Trojos arklio tą visą motyvą, tik tai, na, tokiu... Biologinis gintas. Taip, būtent. Man rodos, hetitai konkrečiai irgi naudojo manevrą su strelėm, kad instrigdo strelę in lavoną, žmogaus ar gyvūno, kuris žuvo nuo tos ligos. Ir tada tokia strelė pataiko, jį neturi pataikyti mirtinai, kad užmušt. Ta prasme, tas taip. Strelių kišimas į ne tik tai į lavonus, bet ir į išmatas arba netgi jo. Į žemę pačią jau yra nuodėjimas tos strelės. Kaip tik sekantis būtų mano pointas ir buvęs apie biologinio ginklo naudojimą antikoje ir seniau, nes kaip tomai teisingai ir pastebėjai, tai arba mirkydavo į išmatas strelės, pavyzdžiui, strelių antgalius, kad užkrėstų savo priešą. Teko skaityti, kad pavyzdžiui, lenkai, na, obviously ne antikos laikotarpio, bet viduramžiais, strelės mirkydavo į pasiutusių šunų seilės, kad užkrėstų pasiutligę savo priešą, kas ir kind of fucking nasty. Nu, lenkai, tai žinai. Yeah. Jo. O tai jiem neužtekdavo plaižyt patiem? Kam? Ne, nieks nesakė, iš kur gaudavo tą seilę. Jie jo šuns da. Atbėgra plaižo priešą tiesiog ir viskas. Give him two days. Tai ta pačia taktika su užnuodytom strelėm naudojo romėnai, skitai, na, labai, labai, labai daug senovės valstybių. Tai tiesiog įdomu, kad būtent tokios technikos gali būti klasifikuojamos kaip tam tikra biologinio ginklo jo. Forma. Niekada nebuvau pagalvojęs iš tikrųjų iš tos pusės. Jį ginklo padaro tik tai, kad tu tyčia tai darai. Tai, kad tu tyčia užkrėti priešą, žinodamas, kad jį užkrėti kažkokią ligą. Ir tavo tikslas yra liga, na, germs, panaudoti bakterijas ar virusus, panaudoti kaip ginklą. Biologinis ginklas, mano supratimo, yra tyčinis užkrėtimas vandens arba maisto. Aš, vat, pavyzdžiui, šitą netraktuočiau kaip biologinį ginklą, žinok. Nežinau, kodėl, bet man atrodo tokia natūrali karinė taktika užteršti vandens šaltinį, nebūtinai neatsiekiant užkrės, nes būdavo, man rodos, romėnai ar, na, ir kitos senovės tautos taikyta taktikas, kur dumblių, pavyzdžiui, pridėdavo į vandenį, į šulinius tam, kad, na, jis taptų žydintis ir negeriamas realiai. O tarkim, ar ne vaikai įsivaizduoja, kad jūs gali, pavyzdžiui, berniukus mergaitės apkrėsti kūrys, ne, būdavo tas toks, jei Dexterio laboratorijoje. Taip, atsimenam puikiai, kad aišku būdavo. Tai jeigu mergaitės, tai suplokia pradeda liesti visai berniukus, tai čia yra tokia vaikiška biologinio ginklo forma. Matai, kaip žmogui giliai į sąmonę yra įsisėdęs bioginklo panaudojimo konceptas, kad nuo pat vaikysės, ar kai nelabai arba tuos visus snarglius tep, žinai. Čia, žinai, tikriausiai yra dalykas tas, kad mes bioginklo terminą užmetam retrospektyviai į praeitį ir tas sukelia tikriausiai papildomų komplikacijų, nes vėlgi bioginklo kaip tokia sąvoka, ta prasme, kurią mes dabar suprantam, kai ant miesto gali užleisti mirtinas ligas, atsirado tik 20 amžiaus pradžių, bet vėlgi daisim iki šito vėliau. Tai čia faktas, tos prasmės ir terminai turbūt, kai jo. Yra naudojami retrospektyviai, tai nu, tas pats kaip mes ar nesuprantam, pavyzdžiui, kokią nors valstybę, mes jie visada žiūrim. Jo. Iš modernios valstybės perspektyvos, kai tuo tarpu, nu, nuėjus ten keli šimtus metų atgal. 17 amžiai ir jau nebėra. Taip atrodo, jo, viskas. Pirmas pasaulinis karas didžiuoju karu vadinasi kažkada. Nu, čia... nu nevadysi jo pirmas, kai tu dar nežinai, kad, kad bus antras. What do you mean, bus daugiau. Nu, rodo tik tai, kad žmonės viltingi buvo, kad čia jau yra pabaiga, viskas daugiau nebebus. Mano supratimo yra trys tipai to vat, biologinio ginklo. Vienas yra užkrest maistą ar vandenį, kitas yra panaudot mikrobus, mikroorganizmus arba
šiaip, pavyzdžiui, karo šunys kitą organizmą, o trečias yra panaudot, pavyzdžiui, užkrestą, jau užkrestą žmogų arba užkrestas medžiagas, pavyzdžiui, rūbus. Gerai, kad užsiminė apie trečią variantą, nes kaip tik norėjau pakalbėti apie ryškesnėmis raidėmis bio ginklo istoriją įsirašiusius tokius, jeigu esat girdėję, tikriausiai mongolus. Ohoho. Tai brutaliai supaprastinant geopolitinės to meto realijas, 1346 metais Aukso Orda nusprendė išspirti italus lauk iš Kafos miesto. Kafa šiuo metu žinoma kaip Feodosija yra miestas Krymo pusiasalio rytinėje pusėje ir maždaug 150 metų priklausė itališkai Genujos Respublikai. Genujiečiai miestai iš Aukso Ordos totorių buvo tiesioginio ta žodžio prasme nusipirkę ir ten patogiai vykdė geriausią regiono biznį – prekybą vergais. Taip jau susiklosė, kad 14 amžiaus viduryje Hano Jenibego vedamai Aukso Ordai italų kaimnystę pabodo ir buvo nuspręsta išguiti juos velniop. Atgrasyti mongolus mūšio lauke genujiečiai neturėjo nei menkiausios vilties, todėl užvėrė vartus ir miestas pateko į apsiaustį. Kiek netikėtai patiems mongolams jų gretas pradėjo retinti, kokia tai nematyta ir itin mirtina liga. Kūną išmuša juodais skaudžiais pūliais krato temperatūra, o dienos ar dviejų bėgyje pasitinka mirtis. Kafoje tuo metu gyvenęs notaras Gabrielius Demusy aprašė įvykius už miesto sienų. Ištisa armija pakirto liga. Galabijasi tūkstančius totorių dieną po dienos. Bandymai gydyti buvo beverčiai, nes totoriai krito pas likį vos tik pasirodžius pirmiesiems ligos simptomams. Kraujuojantis pūliai pažastyse ir kirkščiuose lydimi aukštos temperatūros. Aišku, jūs pas mane prašta taip atspėjote teisingai. Taip, atspėjote teisingai. Demusy pasakoja apie buboninį marą. Vieną lemtingiausių lygų žmonijos istorijoje. Taip, palauk, šitie mongolai atėjo ir sugebėjo per porą dienų pasigauti marą? Jie atėjo realiai su maru jau iš Azijos toliau. Oh. Tik tai tiek, kad jis keliavo nuo pat, nežinau, tikslios vietos, nuo Kinijos, Mongolijos, somewhere in the... Vidurio Azijos. Vidurio Azijos, sakykim taip. Bet tuo metu tam regione, kur jie atėjo, tiek jiem buvo ta liga pakankamai nauja, nes čia kalbam apie mongolus, ne mongolus atėjusios iš Mongolijos, bet apie Aukso Ordos mongolus, mm-hmm. kurie gyveno teritorijose... Stepės, jo. Jo, stepės. Tai ta liga visiems buvo naujiena. Ir liga su tokiu intensyvumu, kur tu užsikreti ir kai kuriais atvejais miršti tą pačią dieną dar. Tai... Labai neprognozuojama diena tavo. Jo, bet, žinai, įdomiausia dalis yra ta, kad mongolų palikuonis žinojo, kad jie yra mongolai ir tikrai apsiusties nenutraukė. Vietoj to, jie nusprendė maru pasidalinti su Kafos gyventojais ir, sakykim, pakankamai kinematografiškai. Surinkę pūvančius lavonus, sukraudavo juos į katapultos kaušą ir sviesdavo miesto kryptimi. Perskridę sienas, pabrinkę kūnai išsitekždavo į miesto mūrus it nuo tilto numesti arbūzai, tirštos mėsos gabalais padengdami miesto sienas. Tai mongolai atsinešė ginklą net nežinodami. Taip, tuo metu gavosi toks iš pasiutimo šitas, kad jie akivaizdžiai pralaimi ir negali labai ilgai laikyti tos apsiausties ir reikia kažką daryti. Žinai ką, turėsi tu lavonų irgi dabar. Bet čia toks mongolam, ever been so mad, kad savo klasioką įgrūdį katapultą, kuris jau puvinėjo pabiškį ir meti per sieną. Man atrodo, nuvertini mongolus vėliau. Man rodos, čia buvo gana standartiška taktika mūšio lauke apkulties metu, nes yra rašytinių šaltinių, jei neklystų dar iš Romos imperijos laikų. Romėnai tą patį darė. Čia nu, nereikia būti raketų mokslininkų, kad sušivokt, kad... Ejo, tai gal mes išmetam tus lavonus už sienų, tegu jie dylina. Žinom, kad užkrata kelia, kaip minimum psichologiškai nustekens, tai... Geras pointas tikriausiai iš tos pusės, kad mėtyt lavonus taktika nebuvo labai nauja, bet mėtyt lavonus užkrėstus maru. Labai novel tactics šitoj vietoj, bet aišku, liga pakankamai šviežia, tai... Bet ar jie žinojo, kad tai maras ir kad jie... Kiek čia yra, žinai, higienos tarp savęs laikymasis, kad išmeskim lavonus, ar, o kiek yra, mes žinom, kad tai pasklis tarp jų? Kiek tikslingai jie žinojo, kad čia vat, taip ir vyks? Na, aišku, kelis paleidė ir jeigu reikėtų tokį wild guess sakyt, manyčiau, kad abu. Biškito šitoj vietoj, bet kad motyvas pasidalinti liga, kuri šienauja tavo kariuomenę, tai tikrai buvo. Plus baimės faktorius, kurie fuck yeah, ta prasme. Galvom ir visą kitą mėtymą. Aš neįsivizduoju, kaip reikėtų jausis, kaip tu čilini savo alodį ten apsiusties metu ir, blėt,
išsitaško tavo priešo kareivis. Tau į raviolius. O, va. Taip ir atsirado bolonezo. Meatball. Tai, Demusi, galim jūs papasakoti šiek tiek vaizdingiau, kaip atrodė visa šita situacija. Totoriai įsakė svaidyti mirusiusius į miestą, tikėdamiesi, kad nepakeliama smarvė išvarys žmonės lauk. Rodės, kad ant miesto užkrito ištisas kalnas lavonų, todėl krikščionims nuo jų nebuvo nei kur pabėgti, nei kur pasislėpti. Kiek pajėgė pakelt, sumetė į jūrą, bet pūvantys lavonai užteršė orą ir vandenį, o smarvė buvo tiesiog nepakeliama. Čia dar šitoje vietoje reikėtų pabrėžti, kodėl Demusi taip akcentuoja smarvę, nes tuo metu buvo manoma, kad ligas plinta per kvapą, prastą orą. Ja. Jo, miazmos ir panašiai. Bet įdomiausia dalis yra ta, kad tokiu būdu, mėtydami lavonus į kafą, aukso orda užnešė maro epidemiją ne tik tam miestui, bet ir kiek toliau. Laivais iš kafos bėgantis italai maro nugabeno iki pat Genujos ir įsuko pragaištingą ligos epidemiją Europoje, kuri nužudė tarp 30-50% žemyno gyventojų. Ups. Jep. Tiesiai į prekybinę arteriją. Jo, pataikė labai taikliai su šituo. Pačių biologinio ginklo panaudojimo atveju registruota kone kiekviename amžiuje. Tai kaip ir minėjau, Lenkai strėlės mirkė į pasiutusių šunų seilės, Britai dalino timais užkrėsęs antklodes, o Napoleonas italams užsuko maleriją, užtvindydamas laukus ir taip sukeldamas malerijos epidemiją, kad uodai daugintusi. Vienas mano mėgstamiausių faktoidų iš istorijos yra apie romėnų naudojamas taktikas ir strategijas su biologiniais ginklais. Kartaginos ypač sąskaitai daug tokių įdomių panaudojimų. Akivaizdžiausias yra karo drambliai. Ką be pažiūrėsi, čia yra biologinis ginklas, man atrodo, taip, tu panaudoji gyvūną taip pat kaip žirga, pavyzdžiui, bet kita vertus tas pats gyvūnas yra mokinamas ir apšarvuojamas, kad tiesiog sėtų paniką ir žudytų. Trintų, daužytų. Ir romėnai turėjo labai įdomią taktika prieš dramblius. Taigi, kai priešas ateina su karo drambliais, romėnai paleidžia į dramblių pusę kiaules už tai, kad drambliai buvo, jie paniškai bijojo kiaulių žviegimo. Bet kad tos kiaulės tikrai žviegtų, tai naudodavo dar tokį triuką, kad jas pakurdavo. Tai žodžiu, kai mato, kad priešas ateina su drambliais, romėnai paleidžia degančias kiaules į tų dramblių pusę. Damn. Running barbecue. Jo, skaniai kvepia, ne? I smell romance. Barbecue su pristatymu. Nice. Ir iš čia yra tas, tarp kitko, išreiškimas karo kiaulės, apie kurį ir dainavo Black Sabbath, jei neklystu. Yeah, war pigs. A ne? Jo, jo. Nice, okay, geras. Uždėšiu desertukui tas pats Kartaginos generolas Hanibalas naudojo irgi tokia įdomus pavyzdys bioginklo, kai jūroj kovėsi, buvo jūrų mūšis, laivas prieš laivą, tai Hanibalas turėdavo sloikus specialius iš molio, kurus pripildydavo gyvatėm arba ir ar skorpionais. Sviesdavo tokį sloiką in priešo laivą ir tada laivas nesunaikytas, o jo įgula yra, dažnai turi gelbėtis ir bėgti iš to laivo, arba tiesiog neturi laiko aptarnauti laivo ir turi kovot su gyvatėm. Jau įsivaizduoju tą skorpionų. Bet labai tamsiai skamba, kai puodinė gyvačių. Jo. Ir ne viena. War is hell. O kryžiaus žygių metu vakariečiai krikščionys naudojo bičių spiečius ir avilius. Sviesdavo gynėjom už sienų. Return the slap. Visiškai. Vis dėlto biologinis ginklas modernia prasme užgimė 20-ajame amžiuje. Mokslinis progresas atrišo rankas gaminti ligas laboratorijose, dirbtinai auginti bakterijas, jas modifikuoti ir gamybai pritaikyti pramonėje taikomus metodus.
Tai čia yra būtent tas skirtumas tarp senojo bioginklo panaudojimo, kur tu randi seilių, patrini strėlę ir kažkur meti, ir tarp to, kas yra modernus biologinis ginklas, kas reiškia, kad tu gali jį gaminti, sintetinti, dauginti, na, taikyti. Organiškas ir neorganiškas. Taip, taip, sakykime, jo, modernybės toks, toks turintis. Tai bandymų turėti savo biologinių ginklų programą turėjo visos didžiosios pasaulio galios, tačiau net ir antrojo pasaulinio karo metu visos pusės stebėtinai pareigingai laikėsi biologinius ir cheminius ginklus uždraudusios Ženevos konvencijos. To paties tiesa negalima pasakyti apie Japonus ir jų 731 padalinį, kurį tikriausiai daugelį žinote kaip Unit 731. Ten vis atskira. Jo, tai šitai, šitai pragarą irštvai tikrai ateityje skirsim atskirą epizodą, tačiau biologinio ginklo kūrybos kontekste būtent Japonai aktyviausiai naudojo biologinį ginklą antrojo pasaulinio karo metu. Tai o kokiam formom? Jie iš lėktuvo mėtydavo. Taip, ant kinų. Taip, jo, taip. Tai skaičiuojama, kad dėl Japonijos sukeltų maro, choleros ir juodligės epidemijų gyvybių neteko per 300 tūkstančių Kinijos gyventojų. Tai ne mes tarpukojus lankstumukais. Kai kitur yra dar didesnis skaičiai. Jo, čia konservatyvus tikriausiai skaičiai. Įdomesnė dalis yra ta, kad 45 metų rugsėjį 731 padalinėje sukurti maro užtaisai turėjo pasiekti Jungtinių valstybių vakarų pakrantės miestus. Mes ant San Francisco, ant Kalifornijos, ant Los Angeles ir ant kitų vietų, bet amerikiečiai spėjo Japonus pavaišinti atominiais ginklais ir užbaigti antrąjį pasaulinį karą kiek anksčiau. O kokią formą jie numesdavo iš lėktuvų tą ligą? Miltus, lavonus metė, užkristus, nežinau. Degančias keulės. Jie mėtė tokius molinius, kaip granatos dydžio dalykas, jeigu teisingai perskaičiau, kuriame buvo kažkiek užkrato. Mėtė užkrėstus gyvūnus. Na, ta prasme, pristatymo metodas lėktuvu, bet vis dar su senesniu supratimu, kas yra pats ginklas. Bet kokiu atveju, Povilas turėtų būti patenkintas. Šiek tiek yra aviacijos. Šiek tiek yra aviacijos, Povilas, taip yra. Tai pasikeitė pristatymo būdas, bet pats pristatomasis dalykas nepasikeitė. Ne, ne. Ir o jie gyvi dar būdavo. Kas, žmonės? Ne, gyvūnai. Nuodėjo. Aš spėjau visai pasitaikyti. Jo, kadangi Japonai spėjo ne tik gyvūnus, mėtė tuos pačius. Manau, kad ir žmonių yra nukritę. Volga, volga! Žembei ten, anankino kokio dar kur nors. Ir kas trečias, kuris mėtė, irgi išstumiamas, nes nu, mes negalim rizikuoti, kad parvešim. Su visu lėktuvu. Irgi, įgūdė buvo taip, tame. Beje, kai norėjo mes ant Amerikos, tą užkratą turėjo būti su kamikadzių lėktuvais. Taip. Obviously, kurie patys susinaikina krisdami. Perfect zero. One way ticket. Yra tokia galbūt verta ateities epizodo istorija apie antro pasaulinio karo metu Lenkijoje veikusios slaptos grupuotės, kuri Vroclavo mieste. Chemikai ir biologai, mokslininkai susibūrė pasipriešyti naciam ir sintetino savo rūsiuose, slaptose laboratorijose biologinius ginklus, kad medžiot ir žudyt vokiečių kariškius. Ir nice, jie labai įvairiais būdais, pavyzdžiui, išnuodydavo kavą ir tai būdavo tokie nuodai, kurie veikia uždelstai arba primena širdies priepuolį, kur labai sunku juos atrasti ir atpažyti. Ir galop jie buvo sugauti, kai norėjo nužudyti berods 3 labai svarbius gestapo kariškius, kurie lankėsi Vroclave tik tai porą dienų ir kad juos prigaut per tas porą dienų, jie kaviniai užnuodijo kavą. Tačiau prie to pat stalo iš to paties indo geria dar porą paprastų kariškių, jie irgi užsinuodijo ir visi mirė ir tokiu būdu atrado, kurioje vietoj buvo nuodai įpilti, tardė kavinės savininkus ir tokiu būdu rado kitus šitos šaikos, šitos grupuotės narus. Bet tai buvo aukščiausios kokybės mokslininkai, kurie tiesiog savo būdu, ką gali, tą daro ir medžioja nacius. Šiais laikais sintezuoja metamfetaminą. Jo, tais laikais kitko užsiminėjo. Ta istorija, kur Tomi pasakė, atrodo toks lenkiškas Inglourious Basterds versija tame požeminėme bare, tik tai su tiek tokia pat liūdna pabaiga. Plius arbata ir kava, tai perėmė rytų kaimynai vėliau. Trum. Pasistumėjo šiek tiek. Toks, o gal pakeičiam gėrimą? Dėktinį. Galutinį evoliucijos tašką bioginklai pasiekė jau po antrojo pasaulinio karo.
Gaminti ir dauginti ligas žmonės sugebėjo iki tol, tačiau pagrindinė problema buvo jas efektyviai paskleisti. Katapultomis lavonų nemėtėsi, visgi 20-as amžius, progresas, visa kita. Tai šią problemą išsprendė šaltasis karas, kuomet amerikiečių ir sovietų mokslininkai rado būdą paskleisti norimą ligą, naudojant taip vadinamus aerozolius. Kokio nors tai lengvai nupučiamos skysčio lašelius, kuriuose ir paslėpta mirtina liga. Tai daugumaž su tokiu pavoju gyvename iki pat šių dienų. Tai pačio Japonijoje nebuvo tas kultas Aum Shinrikyo susikūręs vedamas kažkokio aklo storo diedo, kuris sugebėjo kažkokiu būdu turėti ar tai SARS ar kokias ten dujas, kurias paleido po to metro. Sarino dujos gal. Sarino, jo, jo. Ei, sarino dujos, man atrodo, vokiečiai pirmą kartą paleido per pirmą pasaulinį ir tada vėjas atsisuko. Jo. Va, skirtumas tarp, sakykime, cheminio ir biologinio ginklo yra tas, kad aerozolis neša bakterijas, ne virusus, bet dažniausiai bakterijas arba sporas mažyčiose lašeliuose, nes jis ten yra kelių mikronų dydžio, tai 1000 milimetrų, telpa į tą lašelį ir ta vėjas nupučia toli. Lašelis nusileidžiant tavęs and you dead. Iš to, ką papasakoji, piešasi man toks vaizdas, kad biologiniai ginklai jie ėjo labai nuoseklia evoliucija. Kad tai galima įsivaizduoti, nepasidomėjus, kad čia yra tik tai 20 amžiaus išradimas, kur su cheminiais ginklais atėjo, kad sarino dujos, arba kad vat, juodligė, arba kitos bjauros lygos yra nauja, bet, nu, užtenka indėti strelę, in kaką, ir čia jau yra biologinis ginklas. Strelė in kaką, tikrai taip. Išradingumo žudyti neturi ribų tikriausiai. Tai kol bus žmonių, tol ir bus bandymai. Rasim kaip! Taip, nes ir tu sakei, pasiekė galutinį tašką. Nu, nepasiekė galutinį tašką. Ne galutinį tašką, bet tašką, kuriame esame dabar. Tiesiog dar, na, tikiu atsiras, o dieve mano, kokių fainesnių būdų iš platinių. Kokių jau yra, tik tai dar mes. Jo, jo, iki to pirmo nuotėkio naują biologinę ginklą. Wow, okay. Dabar aš galvoju, kokį aš ginklą pasidaryčiau. Karas liekai, žinai, galėtų būti tokie, kurie... Worms tipo. Worms of war. Tai kaip ai, worms. Ai, taip. I kill you.